kaip į trenerį? Labą dieną. Kalbiname Jonavos Priebėt Malsta klubo trenerį Kęstutį Naruševičių. Norėčiau sužinoti, kiek klubo žaidėjai treniruojasi per dieną laiko? Valandą, dvi? Būna įvairiai pasūnės. Tai vidurkis išeina treniruotis per dieną, per dvi valandas. Vieną dieną treniruojamės 2,5 valandos, kitą dieną, kaip pirmadienį, treniruojamės 1,5 valandos, kitą dieną 3 valandas. Tai vidurkis išeina apie 3 valandas. O į savaitę kiek kartų? Savaitę mes sportuojam kiekvieną dieną, po vieną kartą dienoj. Penktadienį, šeštadienį žaidžiam varžybas, sekmadienį duodam žaidėjom laisvę. Kokie pasikeitimai įvyko komandos sudėtyje, lyginant su sezono pradžia? Arno Lūga. Teko atsisakyti. Kokios priežastys? Priežastys paprastos, žiūrint į ateitį, jaunimą. Atėjo Tadas padėgymas ir nebuvo prasmės žaidėjo laikyti ant suolo. Sprendėm, kad jau jauniem žaidėjom mes daugiau pasireikti. Išėjo Andrius Pundžius, tikėsimės, kad jisai tik tai laikinai. Paskolino Birštono Džesko komandai. Ir tikėsimės, kad kitais metais jisai vėl prisijungs. Kadangi jis yra pirmas ir trečias žaidėjas komandai, mūsų galvo mažai, nusprendėm, kad jam būtų geriau, kad ko daugiau žaistų. Ir žaidžiais dabar regiono lygos komandai. Tadas padėgymas atėjo komandą. Pradžiai tikėjomės biškai daugiau iš jo, bet pamatėm, kad ant suolo pasėdės galų komandai nemažą laiko dalį. Jiems reikėjo dar adaptuotis. Ir po biškise savo žaidimą traukė. Antrasis būtų toks klausimas. Prasidėjus čempionatui, jūs iš eilės patyrėte 3 nesėkmes. Vėliau žaidimas, sakykim, susibalansavo, 3 pergalės iš eilės, o paskutiniu metu iš 9 žaistų rungtynių laimėjote 7. Koks tokio sėkmingo žaidimo garantas? Kai pralaimėjom 3 rungtynės iš eilės, aš tikėjau komandą ir nemaniau, kad tenais 3 pralaimėjimai, jie buvo, galim sakyti, iš 3 pralaimėjimų, mes galėjom laimėti 2 pergalės. Svarbiausia, kad komanda nepalūžo psichologiškai, ir visi, ir treneriai, ir antras treneris, ir administracija. Iš to viešai, jie pajuto, kad gali žaisti. Pagrindinis dalykas, jaunai komandai irgi neteina, rezultatas iš karto. Pradėjo tikėti vieni kitų, susižaisti, jausti vis kitą. Ir manau, kad tas, kaip pasakytas, pergalės garantas, aš nevadinčiau, kad jisai tenais yra kažkoks tai, kaip pasakyt, tendencingas. Mes dirbam, tai mes jauniai fiziškai pasiruošę ir daugumą NKL komandai mes panašiausiai tariant apibėgų. Bandysim išlaikyti tą lygį, tą fizinį savo kondiciją ir tikėsimės, kad tie rezultatai tik gerės. Ar reguliariau sezono eigoje dar neketinote keisti komandos sudėtį, kažko pasipildyti? Mes su prezidentu visą laiką mąstom apie tai, kaip komanda galėtų. Ir bet kuriam variantui pasiruošė, jeigu ateitų stiprus žaidėjas. Šiaip iš esmės, kas dabar yra 12 žaidėjų, tai planuojam ir baigti sezoną. Jeigu, kaip sakoma, būtų kažkoks variantas stiprus žaidėjų, galima būtų jį žiūrėti, svarstyti, bet šiai dienai mes nusprendę su to jaunimu, kad turim, pabaigti sezoną. Klubas jau sužaidė 19 susitikimų reguliariam sezone. Kurie klubo krepšininkai jūsų manimu pateisino viltis ir kas sužaidė žemiau savo galimybių? Aš labai patenkintas
čia visai buvo kita sistema. Džiaugiuosi jo dabar progresu. Aišku, norėtųsi, kad jisai dar būtų didesnis. Patenkintas su Tadas ir žiaugiu žinimu. Aišku, kaip neramina tos trumpas. Norėčiau didesnį indėlį iš Bernotavičius. Man tas kelios sunkinės paskutinės parodė, kad jisai gali sužaisti. Ir norėčiau, kad jisai su kiekvienom rungtynėm demonstruotų vis grandesnį žaidimą, jau jam reikėtų tą daryti. Vytas Krūčikas, matom, kad jeigu jisai sužaidžia savo rungtynį arba aukščiau savo galimybių, komanda visą laiką laimė, tai jo nesužaidimas, jo kažkoks tai išsibalansavimas, iš karto komanda jaučiasi. O iš viso kitų jaunimo, manau, reikia laiko, reikia su jaunimu ir tas rezultatas greit neteina. Čia galim pamatyti rezultatą ir kas tik tai metais reikia kantrybės. Dabar sakyčiau vienas aktualiausių klausimų. Tadas Sebežovas, kada jį pamatysime krepšinio aikštelėje? Kaip žinome, buvo traumuotas. Mes čia buvom nuogas. Jo traumas. Jau šį savaitgalį jisai žais, pats nori, bėga, treniruotėse dirba, nu, lyg tai viskas gerai. Manau, kad jau šį savaitgalį jau mes jį matysim. Tai sudėlė kantrybės komandą, taip? Sudėlė kantrybės. Praėjusias savaitgalį, sakyčiau, paskutinėse rungtynėse Mažeikiuose pralaimėjote. Kokie priežastys pralaimėjimai? Priežastys paprasta, kad mes susidūrėm su tokia pačia agresyvia komanda, kaip ir mes. Ir klaidos, aišku, taikėm daug, nepataikėm metimų iš gerų padėčių. Baudų metimai buvo viena iš priežasčių. Ketvirto kėlinio pradžioj, kai priešininkai jau lyg tai ir perėmė iniciatyvą, nesumetė baudų metimą. Jiems sunavot, man atrodo, iš 4-1 baudą pataikė. Buvo pasiekoje priešininkas 10 taškų persvarą susikrovė. Ir negalėčiau tos rungtynėse išskirti nei vieną žaidėją. Kas liūdniausia, nei vienas žaidėjas negalėčiau skirti ar sužaidėti. Ir stipri maži komanda, aš manau, kad ten jie tikrai praliai toli, net nenuvertinti mūsų. Žaidėm, stengiamės, kovom, to labai buvo Tadas Sebežovas, žaidėm su vienu žaidėju, bandėm Ulanovą, bandėm Kareiką, Recepčių vienam sunku buvo žaisti. Ir negalėjom primest savo žaidimą, nes aktyvios gynybos, kai turėjom tik vieną žaidėją, bijom rizikuoti. Ir pabaigai užduosiu paskutinį klausimą. Kelintos vietos tikitės čempionate, nors dar iki sezono pabaigos, tik reguliariau sezono pabaigos daug rungtynių. Ir ką jūs tikitės matyti ant prizininkų pakilos, kokias komandas realiausias? Ir pirminis tikslas su komanda šnekėjom, kad pats sezono pradžios, kad mūsų tikslas yra šiek tiek įvose rungtynės ir laimėtos rungtynės, nesvarbu kokio būtų svarbu. Vat dabar, šnekant apie tikslus, manyčiau, kad nereikėtų keisti savo strategijas, mes turim nesidaryti atgal, nežiūrėti į viršų, nežiūrėti į apačią, mes turim žaist, baigt sezoną reguliarų ir žiūrėsim, kur vietoje yra, svarbiausia, mums reikia. Pačiantėlis savaitgalis yra labai svarbus. Žaidžiam su Joniškio delikatesu, su kitų elitą. Jisai parodys, kad ar mes galim toliau kilti, ar vėl reikės kažką tai žaidime keisti. Tai tarp prizininkų, tie patys Mažeikiai, yra tikrai stipri komanda, visos grandys subalansuotos. Nenorėčiau manyti, kad Klaipėdos komanda, jinai iš esmės nebloga komanda, bet viena dvi komandas galbūt, kurias išskirčiau, o visos kitos komandos, tame tarpe ir mes esam pasiruošę kovoti, tačiau aukščiausio apdovanojimo, nes sporte ten 13 ar 14 vietos žaisti nebėra. Dėkui treneriui už pokalbį, sėkmės jums tolesnėse varžybose. Dėkui.